Šiandien matysite. Lip, plauk iš automobilio. Gelbėkit policiją. O iš kur tas ginklas? Numeti ginklą ant žemės, ginklą ant žemės. Bet tai tu kvizai matėjai naują Fordo modelį? Nu, mačiau, klin. Mes su šitais šudukais važinėjom, kai tokias mašinas išeina. Pala. Medžiotojai kviečia ekipažą į kanjoną. Įtariama, kad pagrobtas žmogus. Girdėjai? Varom. Įdomu, tai kaip aš supratau, tai ten tipo taksistas savo tipo keleivį išsivežė į mišką ar kaip? Kažkas panašaus. Gerai, kad sirenas išjungiau, nu to lesim. Tai dabar ieškom tų medžiotojų turbūt. Na da, jie kažkur prie kelio stovi? Nu turėtų. Nežinau, man nesakė nieko tenai per dispečerį netvarkė. Wow. Oho. Kas da keliuk? O, matai ten tas takso mašina, ta taksi, tipo. Jo. O, čia tie medžiotojai. Ant skardžio. Na, davai, išlipau. Sveiki, žmonės. Labą dieną. Nu, tai kas atsitiko? Tai mes čia jūs iškvietėme ir mes matėme kažkokią mašiną paliktą vieną, bet... Kažkas joje judėjo, aš nežinau, gal mano akis blogai rodė, nes, žinot, viena akis esu, tai atykit, parodysiu tą mašiną. Sėkite mane. Ai, čia ta taksi, matėm. Jo, matėm. Taip, labai keista. Bet pasižiūrėkit, jūs atėjau ten, kažkas yra tikrai. O, ne, lyt pradėjo. Palauk, atsargiai. Nu, ne. Jis. Va, žiūrėkit, juoda jame biškė. O gal jūs kokius žironus turit, kad galėtume pažiūrėt? Jie, palaukit. Pala, aš geturiu. Ai, tai ir nereikia tada, pažiūrim. Aha, gerai. Ką pasakys? Kvizas pareigūnas? Mes žiojom kiškis ir randome kažkokią tą mažiną. Žiūrėjome ir stebėjome. Nu, tušės dėklas, palauk mašinai, tik aš palikau. O tai šiaip jūs labai šauniai pasielgėt, kad mus iškvietėt. Tai aš va draugiu ir pasiūliau. Čia jau nebe pirmas kartas, žinot. O iš kur jūs čia tokį ginklą atradot? Tai aš pirkau, išmangau. Bet čia toks senovinis. Tai... Čia mano senelio. O. Du žmonės sėdai. Okei, ir kas vyksta, ką jie daro? Intensyvus veiksmas, tokio sakyt nieko negaliu, aš nelabai suprantu, kas vyksta. Nu tai gerai, tai mes tada einam tą mašiną apžiūrėt. A, tai sirėmum kartu į tarnį. Ne, likit čia, pažiūrėkit nugaras, jeigu kas. E, tu pa... Pakalbės vienas, aš gal mašiną atvarysiu tenai. Jo. Atvaryk mašiną. Eina, mes be mašinas, aš turiu su maštiniu. Na. Kas ten vyksta? O Jėzus Marija, kas ten vyksta? Gerai, atvažiuoju. Staigiai, lauk iš automobilio, lauk iš automobilio. Gelbėkit policiją. O iš kur tas ginklas? Numeti ginklą ant žemės, ginklą ant žemės.
Abu išlipkit, abu, nes ginklą ant žemės, sakiau, ginklą ant žemės. Ant žemės ginklą. Policijas ir gyvulys. Ant žemės ginklą. Ant žemės ginklą. Ei, jis bėga. Jis bėga. Nepagausit manis. Stok. Gerai, pagautas, išmes ginklą ant žemės, gerai, šaunuolis. Dabar eini prie policijos automobilio, surakinsim tave ir išvešim. Ten čia. Vien jau už tai, kad bėgioji čia nuo mūsų, o dabar reikia išsiaiškinti, kas čia buvo, tai atsiprašau. Ten čia. Kas čia nutiko? Labą dieną, ponas policininkė. Kas čia nutiko? Šitas gyvulys, išprievartauti. Išprievartauti bandė? Taip. O tai kaip čia viskas įvyko, nuo ko čia viskas prasidėjo? Nu, aš iškviečiau taksi ir paprašiau, kad jis mane nuvežtų į miestą, o jis paėmė ir mane atvežė į šitą kalną. Ta pradės man išprievartauti bandė. Ačiū Dievui. Taip, jis skėdžia. Tai jūs čia galite nebent medžiotojom padėkoti, nes va čia viskas dėl jų, jie čia mūsų ir išpėka. Jinai norėjo mane išprievartauti, ačiū medžiotojai. Jūs rašysit ant jo kažkokio įsitikimo. Tai gerai, tai tada važiuokit kartu su mumis į mūsų automobilį, lipkit. Gerai. Nu šiaip ne, jūs išvešim su kitu, reikia iškvies kitą, nes vis dėlto jisai, jums turbūt bus nemalonu su juo vienam automobiliu važiuoti. Medžiotai, dėkui už iškvietimą, labai šauniai padirbėjot. Nėra už ką. Dėkui jums už gerą darbą. Tai jums dėkui, gerai. Tai tada kviečiu, palaukit, to iškviesiu jums ekipažą čia. Gerai. Dispečerinė, reikia ekipažo į kalnus, į Cassidy Trail, Rayton Canyon, nes reikia tiesiog moterį nuvežti į komisariatą, surašyti protokolą ant įtariamai prievartautojų. Tai tiek, o prievartautoje tai jau atvešime į komisariatą. Supratau. Tai gerai tada. Nežinau dabar, tada laukiam gal to automobilio. Tai ponė jau toje atvažiuoja, jau girdi sirenos. Gerai, matau. Tai šitą jūs tada nuveši komisariatą, mes irgi šitą šunsnukį vešimės su savim. Tai surašysit protokolą ir viskas, ir nežinau, tada jau nuspręs teismas, ką su juo daryt. Gerai. O jūs pavyzdžiui turit įrodymų, jis ten jau tipo buvo, nu turi ten kažkokių įrodymų, kad jis iš tikrųjų taip darė. Ne, jis dar tik norėjo, bet jūs jam strūmė. Ai, nu tai, bet vis tiek už pagrobimą galima jau jį. Tai va, atvažiavo. Sveiki, pareigūnė. Na, gerai, sėsk. Sveiki. Įsisodinkit šitą, vat, merginą. Supratau. Puiku. Ir važiuokit iki artimiausio komisariato. Nu, o mes, mažyliu, dabar važiuosime, žinokit. Mes dabar jau važiuosime į komisariatą, kur sėsit, kur būsit areštuotas. Gerai, dispečerinė ekipažas pirmas parko rangerių dabar važiuoja į komisariatą su įtariamai žmogų bandžiusi išprievartauti žmogumi. O Jėzus, ramiau, vairuokit dabar už tą langą, reikės susimokėti. Tai jau kaip supratau, kvizai tie medžiotai irgi jau kažkur išvarė, matai, mašina tai liko. Nu, gal medžioja, ką žinau. Nors dieną medžioti nieko gero nebūtų. Pagaus, sakau. Na jo. Nu tai, o Jezus, kiek suvažinėtų gyvūnų. Bet tas langas, kai išmušė, tai jau jo, bus jam. Tarnybinės mašinos langos išmušinėt. Koks tavo vardas? Aip, aš nieko nesakysiu. Nesakysim, matai, prabilsi, kai kaziolas, kai atvažiuosim į komisariatą. Čiaupsnapa, gaidy! Oi, dar ir žaidinėjimus, sojas. Nu, va, mes jau čia. Tai ką tu suima, negal tu žmogų, ką čia? Neišeidinėjusi, už nieką jame ir suimė. Tai gal geriau kitą kartą prašiau, snapa? Šunie. Tai čia ir pastatom. Dabar iškelk rankas į viršų ir keliaujam į vidų.
sako šunie. Panos nesugebi susirast, kad reikia taksi apsimest būt taksi vairuotojų fake taksi. Nu tai čia mano ne pirma pana, tiesiog jinai, aš pasakiau, kad mes skiriamės ir jinai specialiai dabar taip kalba. Ai, tai jinai jūsų buvusi ar kaip? Nu! Tai čia iš karšto jinai ar kaip? Viską išsiaiškinsim. Taip.